Neturiu aš pasitikėjimą, aš nepasitikiu savim. Man toks trūkums ir gausos. Man toks trūkums ir meilis. Ne. Ne. Tau nėra trūkuma. Tau nėra trūkuma niekad. Tu galbūt turi gausą trūkumą gausos arba gausą trūkumą meilis. Tu visą laiką kažko 100% pasitiki. Tu visą laiką 100% esi gausus. Bet priklauso ko? Ar tu esi gausus trūkumą, ar tu esi gausus gausos? Ar tu esi gausas nemeilis, ar tu esi gausas pilnas meilis? Jeigu tu galvoji, kad tu nepasitiki savim, žinok, tu pasitiki 100%, kad tu nepasitiki savim. Tai viskas ir čia priklauso, kaip mes pavertam ir kaip mes pasirenkam galvoti, kaip mes pasirenkam matyti visko aplinko. Nes tai ir tiesiog perspektyvos pokytis. Perspektyvos pokytis. Dabar pažiūrėk, ne? Sakai, neturi gausos. Pažiūrėk, kiek miški daug yra lapų, kiek medžių, kiek daug visko čia aplinkau yra. Gausa. Tu negali sakyti, kad tu neturi gausos, tu tos tiesiog nemata. Tu fokusuojies į ton gausą, katros tu neturi. Į ton gausą, kas ir tau trūkums, į ton gausą, kas tau yra nepakankamums. Tai yra jau gausa, tu 100% pasitik į ton, bet nepasitik į ton, kad tu gali turėti finansinį gausą, meilės gausą, gamtos gausą, idėjų gausą ir pasitikėjimą į savim. Ne kad pasitikėti 100%, kad nepasitikė savim. Tu gali pasitikėti 100%, kad pasitikė savim. Tau reikia tik pasirinkti, kaip tu nori mąstyti, į tavo gyvenimas tada pasikeis.